Sveiki, esu nepaprastai laimingas, nes kitą savaitę startuoja kursas NT paslaptis apie investavimą nekilnojamo turtą. Esu taip pat laimingas dar ir dėl to, kad kurso dalyviai gaus nepaprastą superinį pasiūlymą. Tas pasiūlymas tai bus nekilnojamo turto objektas, žemiau rinkos kainos, kurio investicinė metinė grąža 18%. Iš tiesų, dažnai žmonės net nepradeda investuoti vien tik dėl to, kad jie nežino, kur ieškoti objektų, kaip juos surasti, stabdo įvairūs įsitikinimai ir panašiai ir panašiai. Tai mūsų kurso tikslas – parodyti mažus žingsnius, nuo ko galima būtų pradėti investuoti, bei šiuo atveju duoti konkretų objektą, kur užtenka padėti parašą ir džiaugtis gaunamomis pasyviomis pajamomis. Taigi, lauksiu jūsų jau kitą savaitę intensyviuose kursuose ir iki kitų susitikimų.